Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiog ir šiandieną kalbuosi su paskirtuoju ūkio ministru Virginijumi Sinkevičiumi. Labas vakaras. Labas vakaras. Pone Sinkevičiu, tapote jauniausiu per nepriklausomybės laikotarpį ministru. Kaip jūs jaučiatės? Jaučiuosi, kad didžiulė atsakomybė. Prisiėmiau didžiulę atsakomybę ir ne tik už šalies turbūt ūkį, ekonomiką, jo vystymasi, tačiau ir turbūt ta didelė atsakomybė ir lūkesčiai yra, esu nepriklausomos Lietuvos vaikas, užaugęs, gimęs, užaugęs nepriklausomoje Lietuvoje ir į tai yra karta, į kurią buvo dėta daug vilčių. Mūsų tėvai, mūsų seneliai, kurie kovojo dėl Lietuvos nepriklausomybės, visuomet sakė, kad užaugs kita karta ir pasikeis Lietuva. Todėl atsakomybė yra didelė, kad žmonės nenusiviltų tikėtų, kad ta nauja karta iš tiesų ateina ir jį gali įgyvendinti pokytį tos Lietuvos, kurią galbūt jie įsivaizdavo už tą, kurią jie stovėjo prie laužų sausio 13. Tai jums yra 27 metai. Ir jums jau per tokį pakankamai trumpą žmogaus gyvenime laikotarpį pavyko padaryti tokią gana neblogą karjerą. Pats galite atsakyti klausimą, kodėl jums taip pasisekė? Turbūt pirmiausia, gal aš tikrai nesiorientavau ten į tapimą ministru ar komiteto pirmininku. Tai gal buvo natūraliai ir pirmas dalykas, svarbiausias vis dėlto tikėti savo valstybę. Aš galėjau likti ir Jungtinėse Amerikos valstijose, tačiau visuomet tikėjau, kad grįžus į Lietuvą aš galiu nuveikti darbų, kuriuos bus negėda, sakykime, taip palikti po savęs. Ir visada to tikslingai siekiau dirbti tokiam, kaip valstybinėme sektoriuje, bet valstybės labui su valstybiniais projektais. Bet jums tai tikrai labai mažai metų ir tokio amžiaus žmogus, karjerą gali padaryti arba turėdamas, nežinau, gerų pažinčių, arba būdamas, mokėdamas labai save pateikti, dažniausiai tai būna. Tai galbūt man sekasi neblogai save pateikti, tačiau tai yra didelė, turbūt didelis pasitikėjimo kreditas, kurį šiandien man suteikė ir premjeras, ir valstybės vadovė. Be jokios abejonės, tačiau kartu aš norėčiau, kad galbūt žinutė, kurią pagautų visi, nesvarbu, kur būtų, Londone, Vašingtone ar Švedijoje, kad geresnės valstybės būtent įgyvendinti karjerą, realizuoti save nėra nei Lietuva, jeigu esi Lietuvos Respublikos pilietis. Arba jeigu žinai, su kuo reikia bendrauti. Ne, ar jūs būsite ryštingas ministras, kaip jūs galvojate, nes ši vyriausybė kalba apie permainas ir tam reikės daug ryšto? Tam tikrai reikės daug ryšto ir bus labai svarbu ir komanda. Labai svarbu, žinot, daug kas sako, kad ministras dažniausiai užtrunka 2 savaites, po to jis gauna labai daug pažymų, kur parašyta, kad to įgyvendinti neįmanoma, to įgyvendinti neįmanoma. Tai žiūrėsime, kaip pavyks atsispirti, sakykime, ir pasakyti, kad turbūt laikas jau tai įgyvendinti. Aš tikrai nesirengiu blaškytis, fokusuotis ten ties 60-80 prioritetų, išskirti vos kelis ir juos iki galo įgyvendinti. Kodėl aš jūsų klausiu apie ryštą? Dėl to, kad šiaip jūs Seime garsėjate kaip vengiantis konfliktinių situacijų, ypač kai yra kalba apie tam tikrus vertybinių požiūrių jautrius klausimus. Nežinau, ar čia sutapimas ar ne, bet tarkim balsavimuose dėl šeimos įstatymo, dėl pakartotinio teikimo embrionų Viktorijos Šmilytės pataisų, jūsų nebuvo. Aš dėl alkoholio įstatymo pataisų jūsų nebuvo? Jo, bet dėl alkoholio aš buvau išvykęs į komandiruotę. Dėl alkoholio tai vienareikšmiškai aš lipau į tą laisvės rock'n'rollo sceną ir kalbėjau, tai aš vienareikšmiškai turiu nuomonę. Tiesiog tuo metu buvau išvykęs dėl embrionų galbūt dabar. Ne, aš jūsų neklausiu pasiteisinimų. Tai man susidaro įspūdis, kad jūs bandote nesusipykti tiesiog. Ne, jokius arba tiesiog, ne. Bet dėl to paties Artūros Skardžiaus, aš balsavau, kad jis neturėtų dirbti komitete. Bet čia aš ne Artūros Skardžiaus klausimas. Turiu savo poziciją įvairiais klausimais, tačiau aš visada mėgstu pasiekti konsensusą. Ir mano teikiami įstatymai taip, dažniausiai jie sulaukia pritarimo tiek iš pozicijos, tiek iš opozicijos ir susipykti gali kiekvienas. Rasti sutarimą dėl valstybės prioritetų yra labai sudėtinga.
Taip, tiesa, bet turbūt reikia turėti ir kažkokį vertybinį stuburą, kalbant apie tam tikrus klausimus. Tai ar jūs neturite nuomonės, ar jūs vengiate ją reikšti? Priklauso nuo klausimo. Jeigu aš nesu įsigilinęs, nesu to klausimo ekspertas ir kažkas man bando suformuluoti vieną ar kitą dirbtinę nuomonę, aš tikrai nebėgsiu stačia galva ir nenersiu ginti to. Ten, kur aš įsigilinęs... Jūs galite prieštarauti? Bet jūs pasirenkat čia neutralią poziciją. Prieštarauti taip pat reikia argumentų. Aš labai mėgstu argumentuotą diskusiją, ne emocionalią, paremtą gražu ar negražu. Mes sprendžiame savo valstybės Bet ateitį. Bet politikoje reikia ir nuomonės, ponės valstybėje reikia nuomonės pagristos, reikia argumentuoti savo sprendimus, tuomet visiems bus aišku ir galbūt nekilstų didelių nesusipratimų dėl vieno ar kito įstatymų projekto. Tai čia lygiai tas pats. Aš mėgstu diskutuoti, mėgstu argumentuotas diskusijas ir mėgstu, kai aš savo nuomonę galiu apginti. Spręsti emocionaliai, taip tai ne mano stilius. Man tai panašu į labai gudrų žaidimą. Tiesiog patylėti tada, kada reikia patylėti ir dėl to nebūti kartais, kažkam neparankiu arba parankiu, sakykime. Kartais patylėti irgi yra labai protinga. Jūs į Seimą atėjote kaip nepartinis. Tačiau vasarą įstojote į partiją. Kodėl? Ne vasarą, aš įstojau jau sausio mėnesį į partiją. O kodėl? Todėl, kad aš manau, kad aš atėjau po Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos vėliavą. Antram turė tikrai daug žmonių padėjo man toliau eiti per butus, padėjo su šeštadieninėmis veiklomis vienmandatėje. Aš tikrai jaučiu, kad na, tie žmonės yra... prisidėjo vienai per kitai prie mano pergalės ir būtų labai negražu dabar pasižiūrėjus, kad krito reitingas iššokti ir socialiniuose tinkluose ir iš krūmų valdyti valstybę. Bet tas įstojimas į partiją buvo tam tikras lojalumo ženklas, ar ne? Galbūt Ramūnui Karbauskiui, apskritai valstiečių žaliųjų partijai. Tai tuomet aš būčiau nepaskirtas ministru, jeigu jau taip tikrai būtų. Dėl to, kad jūs Skvernelio žmogus. Premjeras yra nepartinis, todėl aš jokiais būdais to nespręščiau. Tai daugiau yra tiesiog tikėjimas tai žmonėmis, kurie yra valstiečių žaliųjų sąjungoje, yra labai daug protingų žmonių, yra daug žmonių, kurie yra, sakykime taip, nesusitepę, neįsitraukę į jokius verslo interesus ir tikrai turi valstybinį požiūrį. Tai mano apsisprendimas buvo toks ir aš nematau reikalo mėtytis. Jūs ką tik tvirtinote, kad neturiu stuburo, bet čia stojimas į partiją. Na, aš nepateisinu to, kad ateini su viena jėga, peršokiai į kitą, kuri populiaresnė. Aš, tai kam jums šokinėti? Jums puikiai... viskas ir taip gerai sekasi čia. Esate, užėmėte Gretos Kildišienės vietą, ar ne? Esate partijos pirmininko pavaduotojas. Kam jums dar kažkur tai šokinėti? Viskas jums labai gerai sekasi. Jūs esate lyg ir Sauliaus Skvernelio žmogus. Atėjote kaip nepartinis, įstojote į partiją, tapote ir Ramūno Karbauskio žmogumi. Tai čia labai gudrų žaidimai, ponė Sinkevičiau. Tik aš nelabai suprantu, kam jūs dirbate tada. Dirbu Lietuvai. Aš ne to klausiu ir jūs puikiai suprantate, apie ką aš kalbu. O aš tai puikiai suprasdamas jūsų klausimą taip ir atsakau, todėl ir turbūt esu Jūs esat parankus ir tai pusiai, ir kitai pusiai. Turiu omeny ir Sauliaus Skverneliui, ir Ramūnui Karbauskiui šiuo atveju. Tai taip tai yra gudru. Tiek Saulius Skvernelis, tiek Ramūnas Karbauskis nėra niekada gyvenime manęs prašęs kažko padaryti asmeninio, kažkaip tai jiems pakeisti, ir nereikia, pakeisti savo sprendimą. Pats. Taip, būtent, taip. Aš priimu sprendimus, kurie manau, kad valstybei yra naudingi. Teikiu įstatymus, kurie yra valstybei yra naudingi. Mano komitetui niekada niekas negalėjo pakeisti darbotvarkės, prašyti, kad vieną ar kitą klausimą išimčiau. Ir dėl to man puikiai, manau, pavyko tame komitete pasiekti konsensusą daugeliu klausimų. Aš nepaverčiau komiteto kažkokio politikavimo įrankių, pirmininko šlovinimo įrankių ir manau, kad tai suveikia labai puikiai. Jūs esat nekonfliktiška asmenybė, o nekonfliktiškos asmenybės dažniausiai būna kažkam parankius šiuo atveju. Žinot, konfliktuoti yra gerai, bet reikia tai daryti su galva ir aš nežinau,
Aš gerai, patikrinkim jūsų savarankiškumą, tarkim, kaip politiko. Tarkim, ką jūs manote apie Ramūno Karbauskio viziją dėl prekybos centrų ateities, tai yra konkurencijos įstatymo pataisos, kurias ketinama teikti ir pagal kurias vienas verslo subjektas negalėtų rinkoje užimti daugiau nei 10% visos rinkos? Tai man yra labai keista, aš dar neturėjau progos aptarti su Ramūnu Karbauskiu šitų pataisų, nes aš kol kas neįsivaizduoju jų įgyvendinimo. Jūs nepritarėt? Taip, aš nepritariu, nes nu, tiesiog prieš teikiant įstatymą reikia pagalvoti, kaip jis bus įgyvendinamas ir aš manau, mes diskutuosime apie tai, nes aš sulaukiu jų klausimų apie tai, bet kol kas nesu susipažinęs ir neprisidu netgi prie to įstatymo rengimo. Bet iš esmės jūs nepritarėt, aš taip suprantu. Aš pritariu, kad konkurencinis spaudimas turi būti, bet tu negali daryti to, kai jau dėja, bet šitas rytis yra antiek užleista. Iš tiesų turime didelę problemą su kainomis valstybėje, be jokios abejonės, bet ar tai yra sprendimas, nežinau. Gerai, kita tema. Jūs kažkada, kai buvo skandalas su Greta Kildišienė, trumpai kažką komentavote šituo klausimu ir buvote pasakęs, kad Ramūnas Karbauskis turėtų pasiaiškinti visoje šioje situacijoje. Nepasiaiškino. Pasiaiškino. Nelabai kažką pasiaiškino. Nu, puikiai, vyko partijos... Jums užteko to, kas tai pasakė. Vyko partijos taryba. Žiūrėkit, aš esu tik tai vienas balsas, vienas Lietuvos Respublikos pilietis. Užteko ar ne, ten buvo salėje 300 žmonių. Jie nusprendė. Jeigu jie neturėjo daugiau klausimų, reiškia, jiems užteko. O dabar aš išsakiau, savo poziciją, kad... Turbūt frakcijos seniūnas, partijos pirmininkas turi atsakyti, ar iš tiesų tas susitikimas vyko partijos reikalais, ar ne. Tai mano buvo tokia pozicija, bet jokiais būdais aš negaliu pasisakyti, su kuo jam galima susitikti ir su kuo jam negalima susitikti. O dabartinė situacija dėl referentės, koks jūsų požiūris? Yra įdarbintas žmogus, jisai dirba regione ir jeigu tai tenkina frakciją, tai žmogus yra įdarbintas iki man tampant frakcijos seniūnų, aš tikrai kiekvieno neperžiūrėsiu, mes turim bent 12, jei neklystų, etatų, tai jeigu tai tenkina frakciją, jeigu frakcija mano, kad jos poreikiai yra tinkamai, sakykime, atstovaujami, referentai atlieka tinkamai darbą, aš čia tikrai nesiimsiu kažkokių reformų. Gerai, jeigu grįžtume prie jūsų naujų pareigų, tai kokia jūsų vizija apskritai yra kaip ministro? Pirmiausia, aš manau, kad turime išsigryninti prioritetus. Šiuo metu, kaip pavyzdys sumanios specializacijos, valstybė investuoja į 20 prioritetų. Aš manau, kad tokiai mažai valstybei su labai... limituotais resursais, tai yra didelė prabanga. Manau, kad tų prioritetų turėtų būti ne daugiau 5. Kitas dalykas, man labai gaila dėl turizmo departamento. Kitais metais valstybė švęs savo šimtmetį ir tai yra unikali proga išgarsinti mūsų valstybę, kartu galbūt fiksuoti rekordinius turistų skaičius su viltimi, kad tie turistai sugrįš, jeigu mes turėsime ką jam pasiūlyti. Tai to nėra. Na, kitas dalykas, be jokios abejonės, viešieji pirkimai. Tai yra labai svarbu ir manau, šiandien dieną, jeigu įstatyminė bazė yra pakankamai griežta, kitas žingsnis turėtų būti centrinės perkančiosios organizacijos stiprinimas, tai taip pat įstaigė esanti po ministeriją, kas, manau, turėtų būti vienas prioritetų. Ar esat numatęs, kas jūsų komandoje dirbs? Ar na, sakykime, viceministrai, patarėjai jūsų? Žinoma, aš turiu pavardės, bet su žmonėmis dar nekalbėjau, nes etiškai yra sulaukti vis dėlto galutinio sprendimo, valstybės vadovės sprendimo. Dabar prasidės pokalbiai, žiūrėsime, kas neišsigas. Kas neišsigas atlyginimo, neišsigas pareigų ir prisijungs prie komandos. Bet žmonės aš rinksiuos pagal projektus, kuriuos aš noriu įgyvendinti. Aš matau viceministrus labiau kaip turbūt projektų vadovus su labai konkrečiais projektais, kuriuos jie turėtų įgyvendinti. Jūsų pirmtakas pakankamai aukštai kartelį užkėlė per tokį trumpą laiką, nes jeigu prisiminti, kaip jam išeinant jį vertino verslo asociacijos, tai netgi buvo prašymas jam pasilikti. Kaip jūs manot, jums pavyks išlaikyti tą lygį? Dabar mes galim kalbėti daug ir ilgai, tačiau viską galima įrodyti tik tai darbu.
Pabaigai, o jūsų žmona, ką sako apie jūsų šitą pasirinkimą? Žmona, kaip čia pasakius, žmona nėra pati laimingiausia, žinoma, įsveikina mane, palaiko, tačiau supranta, kad to laiko šeimai lieka mažai. O vaikas mažiukas jūsų? Taip, vaikas yra dabar didelis džiaugsmas ir aš labai džiaugiuosi tomis akimirkomis, kurias mums pavyksta praleisti kartu. Tai ačiū Jums už pokalbį, sėkmės. Dėkoju. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo rytoj.